geltonas, auksaspalvis. Retriveris. Vynas iš Kalifornijos, Fanta, remia šitą laidą. Šiandien ačiū visiems, kurie žiūri ir prisideda prie šito projekto. Šiandien mūsų svečiuose yra Aušinė Armonaitė, kuri yra ekonomikos ir inovacijų ministrė. Ką tai reikštų? Sveiki, Aušinė. Tai reiškia, kad mes rūpinamės ekonominę politiką Lietuvoje, kad įmonės ir žmonės, kuriantys verslą, galėtų aukti ir jiems biurokratija netrukdytų. Ir jeigu žmogus turi inovacijų, tai jis ateina pas jūs tiesiai. Gali ateiti, gali ir neateiti. Okay. Ir taip. Gali. Gerai, mes tą aptarsim plačiau kažkiek netrukus. Ir Jonas Oman, Lietuvos pilietis, švedų, kaip ten sakydavo abiejų tautų respublikui, gente lituanus nacione polone. Tai čia kažkas panašu. Svecija. Svecija. Jo, būtų. Jonai, būtų labai negražu ir labai neatsakingai, jeigu nepaprašyčiau tavęs pačioj pradžiai pokalbio pasidalinti su trepu, kas kaip ten situacija. Taip, aš grįžau vakar iš Ukrainos, buvom ten kelias dienas su parama, biokis abejonas ir teko bendrausiu su žmonėmis, kurie Bakhmutą sėdi. Taip. Ir taip pat šiek tiek kalbėti ten su įvairiais vadais apie jau ateitį šiek tiek, jau kalbant apie pulimus, taip toliau. Taip. Mano dabar suvokimas yra pakankamai geras, aš kad apie tai, bet esmė, kad tikrai tikėtis, ko nors atimas būtų, tikrai yra prasmės, kad ten jau ukrainiečiai yra sugalvoję labai rimtą dalyką. Mhm. Ir bijau su vis rimtesnė parama iš vakarų įvairom formom. Rusija tuo pačiu, aišku, irgi ten dirba. Ir sakyčiau, jau kalbant jau šiek tiek jau lenatį į inovacijos sritį, kur vienintelė vieta, kur tiesiog matau, kad Rusija sekasi, tai yra būtent elektroninė karyba. Mhm. Kur tikrai jie ten sugalvoja naujus dalykus, naujas sistemas, kur šiek tiek trūkdo gyventi fronte. Ir mes, aišku, irgi ten esam iš savo pusės, kur beje Lietuvos karinė pramonė pasireiškia kuo puikiausiai. Mhm. Ir aš yra tokia, aš šiek tiek vėliau grįžt prie to. Bet vėlgi ten atvirai kalbant, gal pagrindinis tikslas buvo vis tiek atiduoti formaliai radarus. Tris pirmus dabar mes jau buvom, atidavėm tiesiog su nu, kistatoj vietoj, labai įdomiai pavažiavom. Supratau, kaip vyksta šiek tiek ta oro gynyba ir pabendravom su žmonėmis, kurie nu, taip gyrė, jie jau dirba, tas mes jau man turėjom galimybę matyti. Taip. Nu ir sakė, kad čia jau kažkas. Tai yra vėlgi tam džiugu matyti. Tam visai mūsų įranga, ne? Taip, tas pertų, kur buvo nupirktas per akciją radarom, kur jau tiesiog į savo darbo vietoj, dar bus jau daugiau, mes vešim ir vešim dabar artimiausiam savaitėm. Ir tai tikrai džiugu matyti, kad jau toks rimtesnis žingsnelis. Gerai, Jonai, visi laukia pulimo, gal galėti dengti skraistę kažkiek, kiek gali, aišku? Sakykime, neužilgo. Neužilgo. Aušinė, kaip karo akivaizdoje šitos ministerijos ministrai, jūs esat, kaip manot, užimta, ar kaip tik dabar galite atsipūsti? Spėjau, kad pirmas variantas, ne? Visą laiką užimti mes, nes tokie laikai buvo pandemija, mūsų ministerija ir komanda aktyvę rolę vaidino valdyme, nes vis tiek ten norėjom truputį laisvesnio to karantino, kad ekonomika važiuotų. Tada karas užėjo ir čia yra daugybė tų dalykų. Verslą veikia infliacija, kuri yra dėl karo, energetika ar ne. Kita vertus, gera proga mums pakalbėti apie gynybos pramonės įmonių augimą. Mhm. Ir kiekviena ta va, tokia krizinė situacija atveria naujus tokius šansus aktualizuoti šitą temą. Mūsų ministerija taip pat yra eksporto kontrolės ministerija. Tai reiškia tai, kas vyksta į Ukrainą, pavyzdžiui, ta parama, ar apskritai į kitas šalis karinė įranga ar dvejopo naudojimo įranga, mes turime duoti licenciją. Tai iš esmės žmonės mūsų yra apkrauti iki dangaus tie, kurie dirba su šita sritimi. Truputį gal ir prie tų radarų pervežimo per Lenkiją prisidėjom, nes yra procedūros sudėtingos, na, tai aktyvus metas, daug čia tų labai elementų yra, kur mes esam įsitraukę.
O Jonas gali naktį paskambinti, bet kada kam iš ministerijos? Jis, gali, man reikia dabar paskambinti gal ministrai, bet yra kam skambinti iš puikių darbuotojų, tikrai yra rimta komanda, su žmonėmis ne tik yra profesionalus tiesiog, bet irgi, nu, sakykim, supranta, užjaučia. Mhm. Ir kada reikia šiek tiek jau kūrybingiau, greičiau tiesiog, kad būtų, tada jau tikrai galim, nu, ten sulaukti paramos. Čia yra vienas iš tokių karo metų, kaip būtų keista, nu, kaip skambėta, bet čia yra vienas iš rimčiausių ministerijų karo metų. Mhm. Būtent, ką mes dabar turim ir nu, sakykime, jeigu kalbant grubiai iš šonas, tai išskyrus kam, gal tas, išskyrus kalveriam, krašto apsaugos ministerija, tai yra būtent, nu, gal Urmas, užsienio karių ministerija ir inovacijos, kur mes matome, kad čia yra tikrai, nu, rimčiausiai dirba. Bet šiaip iš to tokios kasdieninės, ar ne, gyvenimiškos praktikos, tai visi, kam dega, kam reikia mano numerį turi, Jonas irgi aš yra. Abie, bet, nu, per WhatsApp'ą susirašom, tai... Tai neformaliai tikrai bendravom dabar toks laikas, kai visus tos popierius matyti šoną padedam ir sprendžiam tada, kada reikia. Aha. Bet mes turim labai didelių problemų pas save, nes, pavyzdžiui, Valkiūnas sakė, kad Lietuvos kariuomenė visi spydus serga. Ar beveik visi? Visi tiek daug visko prišneka, sunku besusekti. Čia yra klausimas iš absurdiškų ir komiškų, bet vis dėlto vakar Kęstutis Masiulis pasidalino įrašų, kuriame matome, kad prieš poligonų plėtrą pasisakė prieš balsavo du žmonės. Tai yra Puidokas ir Valius Sąžalas, brot. Mm. O susilaikė dar kažktuntą žmonių ir tai sudarė apie 10% viso Seimo. Ir šiais laikais galima tiesiai išviesi sakyti, kad tai yra penktoji kolona. Ar jūs darot ką nors, kad jos išnuodytumėt kaip nors iš to Seimo? Aš manau, kad kai kurių žmonių matyti nepakeisti, jie ateina su tam tikrą misiją. Ir įdomu matyti Seimo salėje, kaip tik kokia nors tokia provakarietiška rezoliucija. Mhm. Taip žiūrėk, kaip tyčia nėra kai kurių žmonių. Arba jie salėje yra, bet nepasispaudžia tas mygtukas. Tai nežinau, penktoji kolona, ne penktoji kolona, bet taip, pas mus, aš dar sakyčiau, kad pas mus mažai. Šiaip jau lyginant su regionu ir panašiai. Kaip pasižiūri kur nors Facebook'e prie karinės kokią nors puslapio, kur tai vis laik išmeta, kiek ten, pavyzdžiui, čekų vatnikų yra, bet realus, mes žymiai geresnis mūsų procentas. Nu, matyt, tos statistikos niekas neveda, bet apskritai, na, kaip, nu, mes matom, kaip tokie klausimai skinasi kelią, ar ne, pro-ukrainietiški, na, su kokiu dideliu palaikymu visuomeniai ir tam pačiam politiniam lauke. Tai tos opozicijos yra mažai ir vat vienas iš tų tokių naratyvų, ką dabar aš girdžiu, tai ukrainietiškas vėliavas keliate, o tai kur lietuviška? O, kokia klasika. Tai čia jau metai laiko tiesiog, šeimų maršas. Tai dar to klausimą dar pamatysim, dar bus dėl ko skūstis jau. Dažnai dar arba tas kalbos klausimas. Aha, čia irgi prie mano ministerijos vyko protestas, aš jokių būdų ten... Mes kalbam apie ukrainiečiai, kurie dar nemoka lietuviškai, nors jie mokas labai. Taip, nu tai ta prasme, kam to reikia, kam reikia tokių raštų ir tokių pareiškimų. Aš tikrai neieškau čia sąmokslo teorijų, bet ta prasme... Paskui žmonės, kaip jūs savote, ne, vatnikai, jie įdarbina visą tą naratyvą. Mhm. O žiūrėk, privažiavo žmonių, jie nešneka mūsų kalbą, tai čia visi rusiškai išneikėsim. Tai kita vertus, tai yra būtent pro rusiškoms jėgoms naudingi naratyvai. Ir mes pasiklausėm ten jau tiksliau, tai kiek čia tų skundų gauna dėl žmonių, kurie nesusišneka su ukrainiečiais dirbančiais Lietuvoje. 3 per mėnesį. Wow, kokia apimtis. Aš 2 parašau. Tai, nu va, prašau. Tai... Tu provokantis. Ne, taip prasme, ne. Smadžia. Taip, aš ne. Visu, nu. Aš vis dėlto akmenėlį, aš vis laik tokiais atvejais sakau, kad aš labai noriu, kad paaiškėtų, kad aš neteisus, bet vis dėlto man labai yra baisu, kad mes čia Lietuvoje, Vilniuje, man atrodo, jau turim apie 50 tūkstančių Baltarusijos piliečių. Taip. Ir kiek aš žinau, jūs buvot viena iš tų lengva ranka juos įleidusiu, kas galbūt yra gerai, bet aš leidžiu savo būti skeptiškai, nes man atrodo, kad tai yra labai labai prastos, vatinės ir dar Lietuvos istorijoje vagiančios kokybės žmonės. Tai vat galim pakalbėti apie tai. Taip. Visų pirma, apie tą lengvą ranką. Tai jokių būdų nėra lengva ranka ir aš gal papasakosiu truputėlį, kiek galiu, kaip tai veikia. Bet...
aš sakyčiau, veidmainiškai yra iš Lietuvos pusės 2020 metais mojuoti balta, raudona, balta ir šaukti gatvėse Žyvė Belarus, o paskui sakyti, žinote, ne. Jūs visi proputiniški. Tai nepamirškim, kad tai, kas vyko Baltarusijoje, buvo istorijos šitoje, ar ne, per 33 metus didžiausi masiniai protestai. Ja. Jauni žmonės, vyresni žmonės, moterys saugančios ir nesugėlėm ten vaikinus nuo suėmimo ir panašiai. Ja. Tai nu, buvo didelis pakilimas. Buvo. Ir mes, matyt, vis tiek prezumuojam, kad Svetlana Cichanouska ir ta opozicinės tos ta platforma, kuri buvo, ko gero, laimėjo rinkimus prieš Lukašenką, tik jie buvo pavokti iš Baltarusijos, iš Baltarusijos žmonių. Ir tokiu būdu Lietuva ištiesė ranką ir humanitariniams pabėgėliams, ir dar 20 metais verslams, kurie sakė, mums čia nesaugu, mes norim keltis ir mes ieškome namų Portugalijoje, Lenkijoje ir dalis jų rado tuos namus Vilniuje. Tai ką mūsų ministerija darė, ar ne už ką mes buvome atsakingi, tai už pagalbą įmonėms relokuotis, tai tame tarpe, aišku, darbuotojams ir jų šeimų nariams. Ir taip, yra visokių žmonių. Aš nežinau, ar dauguma abejoju, bet tam yra tarnybos, tam yra eilė procedūrų, kad žmogus gautų galimybę persikelti į Lietuvą, ir atliekama eilė procedūrų, kuriuo aš negaliu iki galo atskleisti, ir dalyvauja eilė institucijų, tame tarpe ir Valstybės saugumo departamentas ir kitos institucijos. Tai aš manau, kad mes elgiamės nuosekliai, ir jeigu mes taip sakysim, Baltarusija viskas prarasta. Ir viskas prarasta ir moja mane tai, ranką. Nu, čia taip, ne? Okay, aš galvoju, gal toj pusėje yra Baltarusija, bet nesu tikra okay. dabar čia tams. Tai, tai mes turim palaikyti vis tiek kažkokį tą ryšį. Aš asmeniškai, dar kai buvau studentė, tai prisimenu, 2011 berods metais sausio mėnesį protestavom prieš Lukašenką ir reikalavom principingesnės Lietuvos vyriausybės ir prezidentės pozicijos dėl 10-11 metai kažkas tokio. Ir taip žiūriu, niekas nesikeičia, bet 20 metais pasikeitė patys Baltarusiai išėjo. Tai va, aišku, galbūt yra kai kurių niansų, ar ne, galbūt kartais ir Baltarusijos opozicijos veikėjai galėtų, na, atviriau paremti Ukrainą, tai būtų matyt paprasčiau. Mes girdim, tos paramos yra, bet gal na, Lietuvos ar vakarų visuomenėms tas aiškumas ar ne būtų didesnis. Tai sunku, karas yra sunkus dalykas, baisus, kiek dilemų. Tengi, žinot, ten vat kalbam apie tos žmonės ar ne, tarkim apie Baltarusijos piliečius. Tengi gyvenimai, tengi reikia paimti ir padaryti sprendimą, susipakuoti į dėžes daiktus, vaikus ir palikti tuos namus, tai kai tu dedi parašus priimti ar nepriimti, nes ir ne, na, visok visko būna, dalies Lietuva ir neįsileidžia, ten ne popieriai, ten žmonės stovi už tų visų leidimų gyventi. Tai dažnas iš tų žmonių, gerbama ministra, dažnas iš tų žmonių, iš tų jaunų žmonių, nuoširdžiai mano, kad Lietuva neturi ekonomikos, nes parsidavė Europos Sąjungai, ir nors ir Lukašenka ir Maskolė yra blogi, anot jų, bet jie vis tiek turi belazą. Ir tai kalba jauni. Nu, aš sutinku, ta prasme, kad ten visko yra, aš tik labai norėčiau neabsoliutinti. Gerai, tas. Ir šiaip dar, bet vienas iš tokių patirčių per savivaldos rinkimus, kai jam nuo durų prie durų, tai sutikom žmonių, kurie gyvena Lietuvoje. Baltarusiai, ta prasme. Ir jiems tai yra kultūriniai šokai, ta prasme, va, ir kaip su, ir na, tiems jauniems žmonėms, kurie čia atsikrasė, kad čia ir politikai vaikšto, ir čia bendrauja ir pas juos ant slenkščio stovi ekonomikos ministrė, kuri klausė, tai kaip jums čia. Tai aš manau, kad na, mes kaip Lietuva, kaip ta idėja, ar ne, nu, Lietuvoje demokratinė šalis,
mes esame stipresnė jėga negu tie mitai, kuriuos galbūt kai kurie gali atsivežti. Okay. Aš labai norėjau laidą pradėti nuo klausimo, kaip jūs gyvai ar negyvai sekat Zygel ir Sudaičio skandalą, bet supratau, kad jūs viską apie tai. Aš sužinojau, kad yra tokia porelė, ten grįžau kažkada iš Ukrainos, tiesiog visi šneka apie kažką. Okay. Atsiprašau, tiesiog. Aš pastebėjau, aš ten labai daug neklausiau, bet man pasirodė, kad filosofas Vytautas Radžvilas labai piktinosi, kad apie tai yra rašoma. Tai, man atrodo, šalis... Šioje vietoje jisai teisų. Šalis, kurioje filosofai rūpinosi tokiais dalykais, turbūt yra laiminga. Jonai, ar nevažiuoja tau dar stogas, surimtėkim, nuo viso to, ką tu darai? Nu, truputį lengvai, be jokis abejonas. Tiesiog yra tikrai, kaip sakant, čia yra sunkus reikalas. Ir būtent, kaip tiesiog, tiesiog daug dilemų, tiesiog daug tokių paradoksų, tokių nu, neįsprendimų problemų. Tarai viena, bus kitas efektas kažkoks ir čia mes ten vis labiau lendam irgi ten giliau į tą. Ir mes pradėjom matyti, tas me atrodo, aš pradėjau gerokiai suprasti politiką, politikus, tiesiog atrodo labai paprasta. Nu ne, nieko panašaus. Ten yra, ypač kalbant apie tarptautinę areną, kur yra daug šalių, daug visokių interesų, tai toliau, nu ten tu, ten sėkmės. Tau gali atrodyti, vat, labai paprasta, ne. Ir aš tiesiog gyvenu su to, sakykime, pavadinkim, kaip tam tikras hibridas, tiesiog, kur vieš vienas pusės nori padaryti ir taip jau, o kitaip pradėjau vis labiau suvokti tą subtilesnį, sakykime, viso veiksmo elementą ir tai yra, na, kartais tai su stogelis turbūt dėl to, jo, be jokis abejonas ir šiaip daug streso, aš be taip. Bet kita vertus noriu pasakyti, kad aš numatau tą visai kažkas pozityvų žmogus. Nu, noriu matyti, ką mes veikiam Lietuvoje, kaip čia viskas vyksta, ką galima, kokias perspektyvos. Nu, tikrai aš duodu labai daug pliusų. Ir aš duodu vieną pavyzdį, tiesiog tokį teigiamą, būtent į temą, čia mūsų karinė pramonė. Mūsų karinė pramonė yra be galo rimta. Nu, tu ką? Tiesiog aš, kai žinau, matau tiesiai su bendraus žmonėmis, kurie man naudoja. Štai, tai kiši turiu, žmonės įsivaizduoja karinę pramonę, tai būtinai tankai, bet taip. Čia yra toli gražu netai. Ne, o čia yra būtent, čia yra būtent mūsų atvejs, Lietuva tokie mažytis tašlyti, less is more, būtent tas šiuo atveju labai groja. Mes turime žmonės, nu, įmonės, kur tiesiog nesugalvoja, ką nors, kurie gal tiesiog, nu, nėra tų tankų, bet yra veikia kitaip. Ir kaip būtų, mes einame į tą skaitmeninį amžių, ten mes ten su elektronika, su IT, taip toliau, ir žmonės šitą puikiai supranta, įskaitant, kalbant apie karinę pramonę. Ir mes kalbam apie antidronus, apie lazerius, apie optiką, apie įvairius radijų ryšių, sakyti, negaliu nesakyti, apie ką nešneku, ir taip toliau. Ir šioje vietoje, sakykime, aš labai provokuojančiai dabar sakyti, kai kada aš matau, kad mūsų karinė pramonė labiau supranta ateities karą negu mūsų karuomenė. Aš turiu menį apie mūsų sistemą. Sistema jis tokia, nu, grimėstiška, šiek tiek jau ten iš inercijos. Mes turim tą ikoninį iš populiariosios kultūros ir iš dažno inovatoriaus memuarų, kad kariuomenė yra tokie stubborn pulkininkai, kurių tu neišjudinsi. Ir... Jo, ir, taip. Ir ties man, jie turi savo tą činą, kaip sako, ir viskas jie teisus. O šiuo atveju karinė pramonė, būtent mūsų inovatoriai šioje vietoje, nu, matau, kad ten yra labai, labai rimta. O šiandien, ar mes turėsim ką nors panašaus į novičiok, aš noriu patentuoti. Negerai, šimtėkime. Jo technologijos vystame irgi čia gal arčiau. Ar Jonas teisybė sako, pakomentuoti? Jo, aš turiu daug čia iš tikrųjų ką pasakyti. Tai vienas dalykas, Lietuva gamina komponentus ginkluoti ir aukštosios technologijos, aukštųjų technologijų tiems ginklams, jeigu galiu taip vadint. Ir dalis tų, tarkime, tų komponentų, jie yra vadinamo to dvejopo naudojimo. Ką tai reiškia? Kad galima perpjauti ar ne, šito telefono kamerą su to lazeriu, vadinamoju femtosekundiniu mažo dažnio, kur Lietuva specializuojasi ir yra viena žinomiausių pasaulyje šitoj technologijoje. Ir aš nepagražinu, ta prasme, ne kaip kai kurie ten mūsų kaimynai būna vis kažką daugiau
pasako, negu yra. Ačiū apie estus. Galimai, kartais. Okay. Kaimynių turim daug. Taip. Bet realiai, ta prasme, tas yra. Tai tas gali būti naudojama, ar ne, gamyboj technologijų, tokių kaip telefonai. Kita vertus, tai gali būti naudojama karo pramoniai. Tai tas jau vyksta, ne, optika, kiti dalykai. Tačiau yra ir galutinių produktų, ar ne, vat, Ukrainoje tos naudojamos vadinamosios šluotos, ar ne, kur džemina Taip. Dronams ryšį. Mes sakom puškės, bet jo. Ai, puškės sakot? Jo, mes sakom, Lietuvskė puška. Ok, gerai. Aš lankiausi, ar ne, toj įmonėj. Yra kitų įmonių, kur vat, ir tos visokios, ten, aš gerai neišmanau, bet racijos prijungtos prie sprogmenų. Ten labai yra gudrus dalykai. Tai dabar tos įmonės auga. Bet per eilę metų šiaip dėl įvairių priežasčių joms yra prikurta įvairių barjerų. Taip. Labai labai daug visokiausių. Tai, na, pavyzdys, ar ne, visa finansinė sistema, ir tai atėjo šiek tiek ir su europiniais reguliavimais, visa finansinė sistema buvo ir dar išlieka gana šiaip nedraugiška karo pramonė, yra sunku gauti paskolas projektam, finansavimui ir panašiai. Ir tuo tarpu net ir valstybės turimi instrumentai, valstybės šis neturėjo tokių, kad būtų kažkokios paskolos ar rizikos kapitalo instrumentai, to nebuvo. Dabar mes tą turime, tas vyksta vienas iš pirmųjų mūsų iniciatyvų, vadinamasis Milinvest fondas invegoje 13 milijonų eurų. Taip, norėtųsi daugiau, bet jau į kitą pusę, ne, nuo ribojimų prie įgalinių. Kitas dalykas yra šiaip visokia reguliavimai. Na, laisvosios ekonominės zonos. 7 Lietuva turi, kur yra įvairios gamybos įmonės, įsikūrusios ir panašiai. Draudimas galioja iki šiol, mes dabar tą keičiam jau Seime, kad gynybos pramonės įmonės galėtų ten kurtis. Kodėl? Matyt dėl to, kad tai gali būti potencialūs taikiniai karo metu ir galbūt čia kita infrastruktūra. Aš čia taip aiškinu hipotetiškai, kaip matyt galėjo būti manoma. Man atrodo, kad kaip tik reikia įgalinti visas tas paskatas, atiduoti įmonėms tas lengvatas, tegul tik kuria, tegul tik auga. Ir eilė tokių įstatymų, ten ginklų ir šaudmenų įstatymo irgi daug ribojimų. Visą tą reikia keist. Bet kai mes pasižiūrėjome, va dabar kaip tik ruošdami gynybos pramonės gairės, kai mes pasižiūrėjome į tą institucijų žemėlapį, kurios dalyvauja reguliuojant, ten yra džiunglės. Ta prasme, konkrečiai. Kamas, kariuomenė, VRM, mūsų ministerija, net švietimo ministerija kažką ten daro. Daugybė institucijų. Reikia viską paprastinti. Ir tokiu būdu, va, tos sėkmės istorijos, kurias dabar turim, jos gali iš tikrųjų aukti daug didesnės sėkmės istorijos. Taip, tikrai pritariu visom prasmėm. Ir tiek kalbant, aišku, apie dabartinį situaciją, bet ir ateičiai, čia matau, vis tiek saugumo, sakykime, paradigmai keičiasi ir kas tiesiog sugebėjo suprasti, kas bus priekyje, turi susakymų. Aš kalbu kaip švedas, su savo gynybinė pramonė, aš kitą gimęs augęs su to, tiesiog tas apie to mindset, tiesiog mąstymą, kad čia reikia tiesiog sugebėti, numatyti, tiesiog kurti gerus produktus. Nu, ir turėsi labai, labai, labai jau įdomią rinką. Bet žinai, Lietuvoje, man atrodo, iki šiol kai kalbėdamam, okei, gynybos pramonė, tai maždaug įsigijimai. Ir aš, kai pradėjau dirbti ministrės darbą, pas mane atvažiuodavo įvairių šalių verslo delegacijos. Ir aš jau galvojau, mes čia kalbėsime kažkokius automotiv, galbūt investicijas, dar kažką. Ir aš matau, kad ten visi dauguma, kurie mynė tą koridorių, jie visi tikėjosi, kad per viešuosius pirkimus Lietuva įsigys iš jų technikos. Vat taip
Tas yra gerai, ta prasme, tą reikia turėti, bet mane truputėlį nustebino, kad praktiškai tai dominavo. Kad mes nekalbėdavom apie kažkokias nu, kitokias galimybės, kaip, pavyzdžiui, lietuvių įmonės įsijungia į vertės grandinės gamybinės tarptautinėse kompanijose, arba, pavyzdžiui, įmonės galvoja investuoti čia, na, gal kažkokį nebūtinai gamybinį paslaugų, galbūt padėlį daryti. Ne, ne, ne. Dauguma jų domėdavosi pirkti iš mūsų techniką. Ir, na, vat, Lietuva tokia vat, šalis, kaip viską ant įsigijimų, ant užsienio buvo matoma. Tai, tai tvarkoj, mes negaminam ten tankų, mes negaminam kažkokių ten kitokios labai gal brangios, jeigu galutinį produktą nori pagaminti ar ne, technikos sunkiosios, bet mes gaminam daug išmanių dalykų ir Labą dieną, ta prasme, Lietuva ir pati iš savęs, iš savo įmonių turėtų pirkti ir, aišku, daryti viską, kad tos įmonės auktų ir galėtų vat užsienis, ar ne, iš jų įsigyti. Ir dar vienas dalykas, kai mes pradėjom judinti tą laisvųjų ekonominių zonų konkrečiai projektą, kur naikinom ribojimus, aš, na, tą dariau daugiau galvodama apie lietuviškas įmonės, kad tiesiog mažesnės galėtų kurtis tose lezose. Bet atsirado Didelis susidomėjimas užsienio kompanijų iš neįtikėčiausių šalių. Gal nesakysiu dar. Falklandai grįžtų. Tai va, domisi, nes kitur irgi yra tų apribojimų šiaip nemažai gynybos ir karo, vadinkim, tom technologijom. Jūs jaunas žmogus, ar jūs tikėjotės, Jonas Teisenas, ar jūs tikėjotės iš Rusijos to, ką mes matom dabar, aš kalbūt abučia? Nuoširdžiai? Ne. Žinokit, ir aš nuoširdžiai nelabai. Aš maniau, kad aš žinau apie jūs viską pasirodo. Aš tai galvau, kad čia visi tikėjosi ir čia keletas tik tai naivių žmonių yra, bet šiaip ne, tikrai nesitikėjau. Ir aš atsimenu, 2016 metais aš tapau Seimo nare. Ir buvo toksai workshopas organizuojamas berods krašto apsaugos ministerijos. Ir mes ten susiginčiam prie kažkokio stalo. Aš sakiau, ne jokaukit, nereali čia agresija ir panašiai. Ir ne apie Ukrainą buvo kalbama, apie mūsų, nu, apie Lietuvą, Baltijos šalis. Ir paskui visa tai, kaip toliau rutuliojas ir iki ko privedė, tai manau, kad mes tikrai, nu, mes vertinam racionaliai, ne? O ten veikia neracionalų žmonės. Nežinau, kodėl veikia neracionalų žmonės. Dėl to, kad jų stačiatikybės forma yra satanistinė ir ten jau yra dalykas. Mes jį satanistai pagal jo, bet nu, čia galima kažkai ginčytis. Na, kai jų pagrindinis popas nešioja didžiulį boro kokoną ant galvos, tai ten kažkas anksčiau ir vėliau prasideda negerai daryti. Bet surimtėkim. Kaip jums, kokia valstybė užsienio yra idealas, į kurią norėtų lygiuotis kaip Lietuva? Aišku, jis kelia ranką. Aš turiu vieną pasiūlymą. Bet... Koks pasiūlymas? Ne, tiesiog... Suomė, jis galvo pasiūlymą. Jo. Ne, aš kalbu apie Skandinaviją plačiau, tiesiog. Ne tik apie Švediją. Čia būtų toks, bet čia, okay, tyliu. Aš pritariu, kodėl. Ja. Ir viena vertus labai kultūriškai irgi arti, ne tik geografiškai, kita vertus puikus pavyzdžiai, jeigu kalbant apie gynybą, tai jo, kodėlgi ne Suomija. Nu, jeigu tai plačiau kalbant, tai man ir Kanada labai patinka. Kiek Kanadoje gyventojų? 39 gal milijonai, aš 38. Panašiai. Kaip Ukrainoje kažkas. Į daug Ukrainoje. Kaip Lenkija. O kiek Rusijoje dabar gyvena žmonių? Dabar. Vis mažiau. Vis mažiau. Dabar 138 milijonai. Nu jo, ir ką, ir 20 milijonų yra Putino kroniai, ne? Ir viskas, o žmonės gyvena savo. O jų ta visa sistema palaikanti savo. Tiki tai gerai rusą, kad toks gali egzistuoti. Aš turiu menį pakankamais kiekiais, o ne išimčių tvarką. Ministrai klausimas. Jonas tai netikė. Aš galėčiau pasakyti. Aš nelabai, žinai, tikiu kolektyvinę atsakomybę.
Ta prasme, aš žinau, kad yra, žinai, per daug metų žmonėm ten priplautas smegenys ir Lietuva yra ten numeris priešas, numeris du, pirma ten Estija, nu, tai yra crazy, kaip gali būti. Labai, aš atsiprašau, labai svarbus klausimas, labai gerai pasakėt atsakomybę ir nepasakėt kaltė, nes kolektyvinė kaltė nėra tai, kas būtų priimta civilizuotai bendruomeniai, bet kolektyvinė atsakomybė buvo taikoma nacijų Vokietijos gyventojams ir rightfully so. Ar ne? Nu, nežinau, aš gal tą atsakomybę, kaltę daugiau kaip sinonimus. Čia gan neskirtingi dalykai, čia Vladas Laudžius labai atskiria, okay. Aš su atsakomybė yra kas kita negu kaltė. Kaltė čia yra, čia jau pradau. Okay. Tai gerai, gal čia galima atsiskirti tą savkas. Tai aš tikrai pritariu, kad per 33 metus ir da, plus ten to sovietų susiformavo tam tikros pažiūros ne, toje šalyje. Ir šiaip imperinės, ne, kad va, čia tos teritorijos mūsų, turiuomenį, mūsų teritorijos, Ukrainos ir panašiai. Kita vertus, nu, mes negalim visiškai pasakyti, kad 100% Rusijoje taip yra, kad kiekvienas taip galvoja ir negalim, na, tų žmonių, vat, kurie mano kitaip, kaip čia, gyvapinta, ne, ne ant nu, jų, ne, nu kaip, vat, ir dėl to aš manau, kad nėra taip viskas labai paprasta. Oi, gerai. Nu, ir jūs, manau, taip, gal kažkiek man pritars. Aš paprašau, kaip neprašau. Nu, aš gal dar tik vieną dalyką pasakysiu, nu, tie visi, kai karas prasidėjo, tos tie visi tokie ženklai ir tos nuotraukos, kurios pasiekdavo mūsų iš, ne, iš Rusijos, nu, ten buvo tokio judėjimo tam tikrame sluoksnėje, tokio pasipriešimo, ne, atsisėda močiutė į tą metro, ar ne, su Ukrainos vėliavos spalvom apsirengus. Ir jinai priešinasi taip, kaip jinai supranta, kaip jinai gali tose sąlygose, kuriuose jinai gyvena. Taip, aš sakysiu, kaip, aišku, ne politikas, aš tiek man daugiau laisvės turėtojai. Aš manau, kad šiuo metu tiesiog yra ta, dabar reikia rusų žudyti, nes nėra variantų, tiesiog mes neturim kitų, nes turim kitų variantų, nes čia reikia. Nes jie tai jau žudyti mūsų. O kada nors, jo, būtent, tas mes reikia parodyti, kas yra kas, tiesiog ir ginklų, ir visai ir kitaip, ir, sakant, nu, politiškai, tai tarau. Ir juos, aišku, nudumasinti Ukrainoje. Ateis ta diena, kur su jais reikės draugauti. Tiesiog aš ne, matau pakankamai, bet be abejo, Vokietijos atvejis labai geras pavyzdys, tikrai buvo pritaikoma kolektyvinė atsakomybė, tam tikrų prasmėjom, kad Vokietija kalta, vokiečiai. Ir tai, sakyčiau, istoriškai žiūrint, pasiteisino tiesiog, kad Vokietija turi tą tokį, sakykime, sąmoningumą to klausimu, o Rusija visiškai jo neturi, absoliučiai. Jokios atsakomybės. Mes teisūs tiesiog ir tas jau ir valdžia, aišku, naudojasi šitą naratyvų, ten dar savo tą kultą. Idėja, mes turim tiesiog tokią žutbūtinę nu, prioritetą, tiesiog mes privalom atsilaikyti prieš tai, įskaitant dabar jau karauti Ukrainoje. Bet be abejo, aš irgi norim žiūrėti plačiau, kad ateityje bus kita situacija, kad yra žmonių į Rusiją. Aš turiu keletą draugų, kur dar palaikim kažkokį tokį ryšį, bet labai taip jau jis, nu, su kodais vos nereiškia, nes ten yra kažkas. Bijo. Labai bijo. Ir aš pradėjau bijot, kad jis neišduosi tiesiog čia. Irgi ten, nes aš nu, toks nu, fašistas kažkoks. Šodžiu, tikrai gyvenam, bet aš norėčiau, jeigu galima, taip, šitą tematiką, kad būtent apie tą kodėl, why we fight, ne, tiesiog galima taip jau reikia rūsus. Bet aš labai didžiuosi savo išrinktą, aš ją už ją balsavau. Tas išsiduoda dabar, nu, aš tiesiog, nes mačiau, kad yra buvo, nu, tiesiog dėl įvairių priečių, aš kodėl, sakykime, dėl proto ir dėl to, kad tiesiog, nu, jauna perspektyvė, su šiandien, kregi platesnė pasaulyje žiūrė, negu tai jau, kad ir tokių reikia mūsų politikoje, bet ir dėl to, kad liberali. Tiesiog, čia yra būtent tas momentas, nu, visi mane mato, aš toks jau kažkoks jau patriotas, wow, tiesiog, aš paradu nelabai mėgstu, tiesiog, aš esu labiau, aš esu užgėjų, tiesiog, aš tiesiog, aš neturiu tiesiog. Tu užgėjų, tiesiog. Jo, ne, aš tiesiog, kad jo, kodėl?
Ir, bet ir, jonai, mes gyvyrai. Gerai, ne, jo, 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 jo. Nu, galim po to bučiuotis ten po laidos. Bet reiškia, ne, ne, aš turiu minį, kad tai būtent liberalizmas, tolerancija, tas visas, sakykime, kad priimti žmonės iš kitur, kokie kitokie. Nu, čia man to, kad čia yra ne tik, kad yra teisinga tiesiog, čia yra Lietuvos vėlgi gyvavimo tam tikras sąlygas, aš skaičiau kažkokie straipsnį apie Indą, kokį gyvena čia jau 10 metų, labai toks jau saugiausias šalis pasaulyje, toks jau, štai, ok. Ir tai yra, sakykime, ta kita būtent Lietuvos pusė, mes suvokim, kad mūsų būtent ta nu, tolerancija, ten priimti, ten atvirumas tiesiog ir gebėjimas bendrauti su įvairiausiais. Čia yra, mums to verkinti reikia. Ir karui taiko sąlygom. Kas yra liberalus ir demokratiškas, tokį žmogaus nepaimsi. Niekaip tiesiog. Čia tas jau, aš tiesiog toks jau dabar ištelies, toks jau nu, aršus, tai to, kad aš esu šiaip gana tolerantiškas. Įdomi skamba. Ir va, prašau. Tai jūs čia gerą šou dabar užtaisėt mano šou. Kokia tu čia reikės tau žymėti politinę reklamą? Čia tapo reklama liberalizmo idėjų. Aš kaip konservatorius. Aš nesitikėjau. Aš negaliu, man net drebo rankos. Aš nereikia tai atkompensuoti kažką. Va, provokatų. Tai jau, pasikviesiu bačiulį. Tai aš bačiulį aš kiekvieną savaitę. Bet jūs gi leftistai esat. Nu gal, tai kaip jums negėda. Tai ne, jeigu taip kalbant apie, aš esu galau daugiau, kad pavadinkite tas, aišku, tiesiog aš suvokiu, kad aišku, ten žmonių laisvė, teisės, tai tarau, tuo pačiu, aišku, ten reikia šiek tiek irgi, nu, sistemos. Ne visi žmonės yra gimę su tom pačiom galimybėm. Nu, tai yra. Čia savaime, čia negalima. Ir aišku, ten keisi kare, kur viskas yra taip baisu, taip chaosas, tai visą man, ką reiškia įsilavinimas. Tas mėra, žmogus turi, neturi tiesiog. Žmogus yra bukas, nu, telikų žiūrovų, tas mėra, kas žiūri teliką, ar tai to, kur biškiai ten plačiau. Nu, duokim garo žiūrėjimą. Aš atsiprašau. Jo, ne. Ir jumo, ne. Viskas, čia visi, ką mes turim savo tą sakykime, indėlį šitą bendrą puodą, jeigu mes sakam, gebam priimti tiesiog skirtingi esam ir gelti ir tada gyvensim. Tai čia yra mūsų, čia yra bendruomenė, čia mes tada sugebėsim gyventi. Gerai. Jai, tu esi avidus žiūrėtojas duokim garo, ar tu bent žinai apie kažką? Duokim garo, puikiai žinau, tiesiog. Puikiai. Ir tiesiog, nes jis, kad aš ten jau, kaip penktadienį, ar ten varau prie teliko, neturiu teliko, atsiprašau, bet aš žinau puikiai. Ir sakant, aš priimu tą ir viskas yra, nu, savotiškai gražu. Čia yra irgi pasipriešinimų forma, muzika. Aš nežinau, jis augo ten duokim garo. Ne, aš manau, nesu žiūrėjus nei vienos laidos iki galo. Aš turiu visus įrašus. Radio šou, bet be abejo, žinau, kas yra duokim garo, be abejo. Tai gerai, būtų nesąžininga rėmėjų atžvilgių, neužduot rėmėjų klausimų, jų yra kažkiek, kol mes kalbėjom, jie birėjo, aš neįsivaizduoju, kokie yra, ir aušinė, jų gali būti ir nemalonių, tai, bet oi, jūs jau užsiauginat. Joną tai visi myli. Andrius Vaišila, Jonui Omanui tiesiog perdukite didžiulę padėką. Klausimas aušinė, ar pasimokyti savo klaidų ir daugiau nebekviesite atvykti penktosios kolonos? Man atrodo, mes šiek tiek tai aptarėm. Jo, Baltarusių kontekste, bet čia turbūt plačiau šiek tiek. Jo, tai tiesiog, man atrodo, apie Baltarusiją šnekėjom, šiaip buvo truputėlį gal netikslumų žiniasklaidoje, nes atrodė vienu metu, kad aš atidariau šlagbaumą ir prileisim, kaip sakant, iš Maskvos rusus į McDonald'ą. Tai to niekada nebuvo. Borisas ir Natašas. To niekada nebuvo. Okay. Vaidas klausia, kokia Lietuvos ateitis 3 ir kokie 10 metų laikotarpiu jūsų įžvalgas? Tai užsienės pirma. Aš manau, kad puikiai Lietuvos ateitis. Aišku, nu, jeigu kalbam čia vis tiek šiandien apie gynybą, tai mums reikia nepaleisti to pulso ir investuoti, kaip ir kalbėjom, ne tik į savo įsigijimus, į savo pasirengimą, šaulių sąjungą ir pilietinį pasipriešinimą, bet ir į savo pramonę, kita vertus gyvenimas nesustoja. Ir net ir Ukrainoje, Jonas neleis sumeluoti, net ir vykstant karui, Kijeve gyvenimas nesustoja ir mums reikia ir į augančią ekonomiką, į darbo vietas investuoti, į švietimą ypatingai. Tai aš manau, kad
valdžios keisis, bet Lietuvoje gyvenimas tikrai gerėja. Ir pirmiausia, tai dėl žmonių pastangų, dėl to augimo, o mes, vat, politikai, bet, mes turim tik tai sudaryti sąlygas, kleistis tai, toms visoms iniciatyvoms. Jūs nepastebit, kad gyvenimas tik blogėja ir blogėja ir blogėja, nes taip parašė kai kurie apžvalgininkai. Nu, 30, ar ne? Ja. 3, tiesiog, jeigu taip, manau, sakant, kažkaip gudrišės. Kaip švediškai 3 yra? Kaip? Švediškai 3 kaip yra. 3, atsiprašau, čia dabar aš ten tiek kalbų galvoju, kad 3. Reiškia, 3 metų, mes turim ką prarasti, tiesiog. Mes dabar turim pasistengti, dabar yra blogai, dabar yra pavojus tiesiog, privartų. Ir mes tiesiog turim atsižvelgti šitą dalyką, karas nesibaigs tiesiog ir karus nedarys, nedarys, nu, koks šahidas kris į Vilnių, sakysi, kad nebus? Ne, negalim pasakyti tiesiog. Ir čia yra vienas dalykas, o 10 metų vis tiek taip, perspektyvis yra puikios, nu, superinės tiesiog. Mūsų, aš mataugi dabar, kaip mūsų, sakykime, regionai, kalbant jau apie šitą, kur būtent less is more, būtent šitas mano mes esam maži, tokie judrus, mes darom, sukamės tiesiog ir gebam prisitaikyti ir valdžia, sakykime, supranta vis labiau, kad irgi ten tiesiog duoti žmonėms, duok žmonėms dirbti. Bet jis yra puikius. Okay. Šiaip pras mūsų regionas, jau kalbant apie Skandinaviją, apie Baltijos šalis, čia yra greičiausiai stipriausias regionas pasaulyje. Perspektyva tokia yra, aš matau. Nepamirškim ir Lenkijos, kodėl, ne? Nu, tai Lenkijos, tai sakant, jau susidrugauk iki galo, tada jie ten prijungsim. Ten, jūs. Ir aš truputį skepticizmo įvelsiu jums leidus. Prašau. Vakar vėlgi grįžtant prie to Kęstučio Masiulio posto, man darosi aišku, kad šitos didžiulės grėsmės akivaizdoje šiais nejuokingais laikais į Šaulių sąjungą man jau darosi akivaizdu, kad simptomiškai ir sistemingai yra infiltruojami išsigimėliai. Aš sužinau, kad tikėtina, kad Šaulių sąjungos narių tapo kepenis. Aš žinau, kad Veryga, kuris yra Šaulių sąjungos narys, kuris rodė kažkokiu sveiko proto požymį ir toliau catskinasi su gaubicomis vadinančiu prorusiškų išsigimelių Karbauskiu, kaip niekur nieko. Mhm. Ir tam sąraše 10%, kurie pasisakė susilaikydami ir sakydami tiesiogiai prieš poligonų plėtimą, yra keletas Šaulių sąjungos narių. Tai gerbiama Šaulių sąjunga, apsivalykit, nes jūsų gretose yra išsigimelių. Leidau savo išsiplėsti, nes jūs leidot mano laidoj savo pareklamuoti liberalias vertybės. Aš čia padariau tvarką šiek tiek. Viskas ok. Rimantė, ar jaučiate, kad nuvylėte LGBT bendruomenę, nes jiems duoti pažadai iki šiol net nepradėti gyvendinti. Pirma, normalų projektą, kuris kažkada pajudintų partnerystę sistemą ir tai patikė konservatoriai. Manau, kad nėra taip, kaip parašyta, kad visiškai nieko nepadaryta. Yra 11 laisvės frakcijos narių ir taip partnerystės įstatymas toks, kokį mes jį norėtume matyti šitame Seime, yra neįmanomas, bet ieškojame kompromisų, pasidalinome atsakomybę su koalicijos partneriais ir pateikėme visi civilinės sąjungos projektą, kuris, mano nuomonė, yra geras. Ir jis yra įveikęs pateikimo stadiją ir tikiuosi, kad įveiks svarstymo stadiją, ji gali būti ir iš tikrųjų visai netrukus. Tai darom viską, kas įmanoma, kad priartėtume prie tokios atviros priimančios visuomenės, žmonių lygybės prieš įstatymą. Ir aš esu viduj labai labai rami, nes žinau, kad padarėm viską ir darom dar daugiau. Okay. Martynas, tą patį gal galėsit pakomentuoti, nes čia jūsų kolega Toma Vytauta. Liečia klausimas aušiniai. Laisvės partija žadėjo kovoti dėl partnerystės. Praėjus 2 metams Tomas kandidatuoja Vilniaus merus, nepasiekęs jokių konkrečių rezultatų. Kaip jūs tai vertinate? Tai kaip ir sakiau, kad iš mirties taško yra išjudėta ir tie rezultatai yra pasiekti. Ir tiesą sakant, jie yra istoriniai. Jeigu mes galim suskaičiuoti 64 balsus už, kai aš pati puikiai atsimenu, 30 balsų nesurinkdavo tos iniciatyvos anoje kadencijoje, tai yra istorinis palaikymas. Taip, keleto balsų trūksta
iki priėmimo, bet, bet dirbam. O dėl dalyvavimo rinkimuose, man atrodo, yra labai svarbu idėją skleisti ne tik parlamentiniam lygiai ar ministeriniam, bet ir savivaldos lygiai. Ir, ir tas buvo daroma. Aš leisiu savo būti sarkastiškas, būti užsienę. Jūs prieš kampanijoje dėl Vilniaus mero, jūs parašėt Facebook'e, kad Tomas ten jo siekia susitikti su 100-40 tūkstančių Vilniaus gyventojų. Kam tokį šlamštą rašyti? Juk tai fiziškai neįmanoma, bet tai smirda su vietiniam kažkokiam pakazūkom, aušinė, come on. Šiaip gal ir galima, kodėl? Aš su labai daug žmonių šiaip susitinku. Reikėtų gal pradėti skaičiuoti, pasižiūrėti, kiek fiziškai tai yra. Gerai. Agne klausia, Jono klausia. Prigožino priešpriešą su Rusijos dabartinė vadovybė. Mm. Kokia nuomonė dėl tolesnės šios priešpriešos eigos ir galimo Vagnerių ir reguliariųjų Rusijos pajėgų susidūrimo bei valdžios perėmimo? Oi, čia tema tokia, čia galima, galim turbūt atskirą, bet sakyti taip, mes matom viduje, kad vyksta labai rimtos kovos tarp, žinau, kur, Kadyrovo, pažiūrėjau, Prigožino, tiesiog yra, yra skirtingos pavadinkė jau frakcijos, kurie, aišku, ten irgi žvelgus į valdžią, taip toliau, jį nori kuo arčiau ir gal kada nors bus ir galimybė kitaip. Dar labiau, čia buvo, pažiūrėjau, kalbom tai, kad Kadyrovas perims jau atsakomybę už Bachmutą, po to jau... Achmatas, kad ten jais... Jo, ir tiesiog po to ten persigavo kažkaip jau, jau ne, ne tas nebebuvo, ar man tai yra vidiniai Rusijos tokie žaidimai. Aš labai ramai žiūri, ten Prigožinas varo, ten prie lavoną, kas yra, aišku, visiškai, nu, nu, nežinau, kaip šį pavadinti. Jo, ir, ir tiesiog, tai yra žaidimas, čia yra spektaklis, tiesiog, čia yra kas vyksta iš tikrųjų. Bando suprasti, kodėl vienas tankelis ten važiuoja per tą paradą, ką jie nori tu pasakyti, tiesiog, kokia čia žinutė. Ir, ir tas vyksta toliau, dėja, Rusijos taip, tikrai umom nepainioš, tiesiog, kad čia niekaip šiuo metu. Reikia tiesiog toliau jo dobasinti, spausti visom įmanomam priemonėm ir, ir sukurti savo naratyvą. Aš duodu pavyzdį tokį gerą. Tiesiog, nu, nesinei aš buvau suniokotas Vanago paminklas. Taip, jo, jo, jo. Ir jau, ar šiandien rytoj poryt skris vienas dronelis Vanago vardu. Mhm. Ir jūs pamatysit, kad tas dronelis nuveiks su mūsų, mūsų bolševikais. Mhm. Tiesiog tokie. Pesame, mes turime stebėti, dalyvauti, matyti visą tai. Ir aišku, stengti irgi ten, nu, sakėjai taip, mes irgi tarp jų galima irgi iki kada iškės kiršinti. Mhm. Jie kiršina, mes irgi kiršinsim. Okay. Na, tokie. Okay. Ką reiškia čečeniškai Don, kuris sako Kadyrovas? Man pasidarė įdomu. Kaip Don yra svediškai? Don. Don. Ministrė Don. Nu, Don. Don. Čia nervinis Don. Tikas yra. Čia nervinis tikas yra. Čia jo toks tuoretas. Priežodis. Nu, čia nervinis yra, gynai. Aš pažinau vieną aktorių, kuris iš tiesai stipraus balsų aktorius, kuris vis laik patikrindavo savo balsą ir darydavo vis laik, kol neišsigyna, aš žinau. Čia kažkoks, turbūt kažkoks... Čia yra tikas. Čia yra akustinis tikas žmogas. Greičiausiai. Kartais žmonės su astma turi kažką panašaus, bet taip yra dėl to, kad jie patikrina, ar jų balsas vis dar veikia. Dar tai. Gerai, eikim toliau. Klausia. Gintaras, klausimas Jonai, ar turit kokį metodą, kaip pailsinti savo sąmonę nuo karo, knygų skaitimas, sportas, meditacija, laikas su artimaisiais? Ačiū. Sportas, buvimas su, su artimaisiais. Viskas. Rimantė toliau, čia ta pati Rimantė, kuri jums turi... nelabai draugiškai atitjūdė. Jis vėl klausė, ar supratote, čia jūsų klausė, aušinė, ar supratote savo klaidą dėl aitišnikų kvietimo iš Rusijos ir Baltarusijos, ar manote, kad viskas buvo teisingai padaryta? Čia, kaip jį varo? Apie tai, šitas, čia, apie tai, apie tą patį jau išnikiam. Ja. Ir Rimantė tuo pačiu Omanu ir rašo didžiulę padėką. Jonas populiaresnis už jūsų. Kažkai jau prisimka, kodėl? Nestebinas. Čia, žinai, man primena 2009-2008 metais, kai buvo ta finansų krizė ir tie protestai prie Seimo, vienas toks garsus plakatas, Kubiliui lauk, prezidentei ačiū. Žmonės yra paprasti. Nu tai jo, mato, nu, jo dabar, kam čia dar gynintis ane? Vytautas, sveiki. Pirmas klausimas, aušrinėje, jūsų vyras Zuoko bendražygis, bent jau taip skelbė Wikipedia. Kaip tai suderinama šeimoje ir kasdieninėme gyvenime, kiek skiriasi jūsų pažiūros moraliniai įstikinimai? Zuokas Žemaitaičio bendražygis, kuris pastarosiomis dienomis pagarsėjo antisemitizmu ir eilinį kartą parodė savo apgailėtiną intelekto lygį. Ar tai ne ta problema jūsų šeimoje? Aš labai atsiprašau, aš neskaitęs jų į priekį. Aš atsakysiu. Taip. Tai... Buvo labai seniai Zuoko bendražygis, kai liberaliam jaunime, berods 23 metų,
buvo ir dalyvavo į Vilniaus miesto tarybą 2011 metais rinkimuose, jau seniai nebėra tuo bendražygiu, o politinės pažiūros šiaip sutampa. Ir labai džiaugiuosi, nes šiaip mano vyras yra ir viena iš tų priežasčių, kodėl aš esu politikoje, nes jis yra na, labai skatinantis ir stumintis, kaip čia į priekį eiti ir tikėti savim. Tai jis ne iš tų, kurie stumė prie puodų moterį. Ne, kaip tik nors manau, kad gal ir visai kartais ir gerai būtų prie puodų pas save. O žinot, kad aš buvau Vilniaus miesto tarybos narys? Aš girdėjau. Tai prašau, man daugiau ir pagalbėjau. Jūs ten su grafičiais kovojate. Tada po, iki šiol kovojate. Pradėtas žmonėms parodyta tuo metu, kad problema yra ir žmonės dar labai daug jos nemato. Čia tas pas, kad žmogus gyvena kambarį, kuriame pripersta ir prikakota ir jis nejaučia to ir kai tu jam pasakai, žiūrėk, pas tai smirda, jis sako, tu durnas, tau viskas nepatinka, čia viskas gerai. Nu gal nauja valdžia padarys. Jo, Valdas Benkunskas buvo vienas iš labai nedaugelio, kuris suprato, kai jam sakė iš pirmo karto. Gerai, pažiūrėsim. Kiek savo gyvenime esat vandalizavusi sienų? Nesu. Kokie būdu? Nesu, bet man, pažiūrėjau, street artas gražu. Tai street artas nėra gražu. Būna visai, aišku. Street artas yra, yra legalu, man irgi patinka street artas. Bet tai prasideda ten paskui. Kas? Reikia, tuoj bus kažkas įdomus. Gerai. Ne, Eikim toliau, mes tiek daug apie tai kalbėjome. Aivaras klausia, norėjau paklausę dėl viešųjų pirkimų. Ar ir kada sulauksime įstatymo pataisų, kai konkursus laimės geriausias, o ne pigiausias variantas? Juk akivaizdu, kad už kokybę reikia mokėti. Kitas klausimas, ar planuojate oficialų kaip ministras vizitą į Taivaną? Taip, geri klausimai. Du klausimai. Gerai, apie viešuosius pirkimus. Tai viešųjų pirkimų įstatymas yra vienas iš tų įstatymų, kur tikriausiai Lietuvos istorijoje yra daugiausiai keistas, nes kiekvienas ministras, kuris vat, ekonomikos, ūkio anksčiau, ateina ir sako, aš pakeisiu viešųjų pirkimų sistemą, nes čia viskas yra blogai ir aš atnešiu viešųjų pirkimų įstatymo pakeitimus. Mes taip nesakėme, nes mums atrodo, kad ne įstatymai yra problema. Ta prasme, taip, gal kažkokių korekcijų retkarčiais reikia ir jos yra čia daryta 5 aukštais, bet šiaip yra kompetencijose ir pasiruošime pirkimui. Jeigu mes pasiruošimui pirkimui skiriame kelis kartus mažiau laiko negu paskui pirkimų procedūroms ir dar vėliau teismams, čia yra problema. Ir čia yra tie soft skillsai, ar ne, ar tas soft law, kur nebūtinai tu turi keisti statymą, bet turi investuoti į kompetencijas, į konsultacijas, kad vykdymas būtų adekvatesnis. Ir va čia, pavyzdžiui, mes randam kalbą su viešų pirkimų tarnybos vadovu. Man atrodo, pirmą kartą iš vis istorijoje VPT vadovybė mano, jog jie turėtų ne tik bausti visus po fakto, bet ir konsultuoti, kaip nusipirkti įstaigai tai, ko reikia. Ne kas pigiausia, ne kas ten kažkaip, bet tai, ko jai reikia. Tai šita kryptim dirbam ir čia yra sunkiau. Čia neišės ateiti į Seimą va, priimti įstatymą, visi subalsuos ir panašiai. Čia reikia mokytis ir dirbti su institucijom. Antras klausimas buvo dėl Taivano. Nežinau, pažiūrėsime. Šiaip esu lankiusis Taivane dar iki tampant ministrę, kai buvau Seimo narė. Vykdom mes aktyvius šiaip ekonominius ryšius ir priimam čia delegacijas, tai bus matyti. Okay. Aš tiesiog kuo greičiau važiuoti tą Taivaną, tai, nes mes jau lendam. Savo, mes ten su dėl elektronikos dalykų ir mes matom, ne tik, kad tiesiog yra labai daug įdomių dalykų, kur tiesiog kinė, mažai, palauk čia. Taip. Taivane irgi daro ar tą patį, ar net ir geriau, ir kartais gal ne pigiau, bet taip jau beveik. Ir žodžiu, jų nusistatymas ir mūsų atžvilgių ir kalbant apie Ukrainą, visi kad jie kaip jį supranta geopolitiką. Ir tiesiog, kokie yra geri partneriai, tiesiog, tiesiog rekomendacija jau iš pilietinė tokia, ta. Kad kuo greičiau. Šiaip apskritai, tai kas vyksta čia rytų Europoje, Baltijos regione, yra susiję su tai, kas vyksta Pietryčių Azijoje, Japonija, Taivanas, visi žiūri, kas vyksta čia, tai nepagalvotum, bet
Taip. Arūnas, čia toks komplikuočiau atrodantis klausimas, bet vis dėlto klausimas aušiniai. Kodėl reikalauti kompensacijos iš švedų elektros kompanijų yra okay, o iš bankų paimti dalį kosminių viršpelnių yra blogai? Pakenksim rinkai, bus baisu ir taip toliau? Todėl, kad energetikos kompanijos viršpelniai vadinamieji buvo reiškiasi apmokestinti europiniu mastu, o čia Lietuva kaip atskira jurisdikcija išsišoko. Ir idėja atrodo labai patraukliai, na, visi nori investuoti į gynybą ir absoliuti dauguma žmonių nemėgsta bankų, ar ne? Bet ilguoju laikotarpiu, aš manau, tai atsilieps investiciniai aplinkai labai, labai blogai, dėl to aš nepalaikiau ir, na, žiūrėsim, kaip bus. Dabar stengsimės kažkaip tas pasiekmes mitiguoti. Man atrodo, skaitėt šitą klausimą. Ne, neskaičiau. Aš net nežinau, kad bus klausimai. Gediminas, klausimas aušiniai. Lenkijoje, Latvijoje, Estijoje įmonių pelnas yra apmokestinamas tik tuo atveju, jeigu akcininkai išsimoka dividendus. Tačiau Lietuvoje įmonė privalo mokėti 15% pelno mokestį, netgi tuo atveju, jeigu akcininkai nusprendžia visą pelną palikti įmonės plėtrai ir reinvestuoti. Plus dar yra taikomas avansinis pelno mokestis. Kodėl nėra suvienodinamos sąlygos su kaimynėmis valstybėmis? Berods šis klausimas buvo įtrauktas į Laisvės partijos programą. Taip, tikrai taip. Jisai ir lieka mūsų siekiamybė. Aš netgi manyčiau, kad dabar būtų geras metas tą padaryti, nes biudžeto netekimai nebūtų tokie dideli, tačiau nerandam sutarimo su finansų ministerija ir šiaip politiškai nerandam sutarimo, tai bandome daryti kompromisinį variantą, kad na, labai komplikuotai vadinasi, bet pasakysiu, tai įvesti tokį kaip momentinio nusidėvėjimo modelį, kuris leistų nudėvėti įmonėms tais metais atliktas investicijas, na, pavyzdžiui, gamybos įrenginius ir panašiai, jų neapmokestinti. Tai netobulas variantas, bet geriau negu nieko, tai šitą tikiuosi dabar padarysim, bet taip visiškai sutinku su podcasto rėmėju, kad reikia, Lietuva negali būti sala, nes konkurenciškai turim mažiau pranašumų, Lenkai, Estai, Latvijai turi. Kam Lietuvoje dvi liberalios partijos? Ir kaip jūs geresni už tuos kitus liberalus dėl to, kad neturit Masiulio, kuris pinigus gauna kišiau? Aš manau, kad mes šiaip gana skirtingos partijos. Ir dabar netgi, kai nagrinėjamės elektorato bazės, jos yra kitokios. Ir politinių pažiūrų netgi prasme. Tai matyt reikalinga, jeigu abi pasirodė neblogai rinkimuose ir suformavo valdančią daugumą. Gerai. Martinas klausimas Armonaitė. Jūsų manimu, kokia riba tarp leftizmo ir liberalių vertybių? Labai sunkus klausimas. Tas leftizmas nuvalkota, ne? Patyrusi infliaciją sąvoką. Ką šiais laikais reiškia leftizmas? Anksčiau reiškia socializmą. Socializmą, bet aš tai manau, kad dabar dažnai tos postmaterialistinės idėjos yra kategorizuojamos kaip leftistinės. Yeah. Nu, pavyzdžiui, aplinka, aplinkosauga, ne, ar ten moterų teisės ir panašiai. Nu, tai yra postmaterialistinės idėjos pagal Engelhartą sociologą, ar ne, kai žmonės jau pakankamai užsidirba pinigų, turi ant duonos, ant kažko, tai ir liaudiškai tariant, ir tada jau pradeda rūpintis kažkokiais truputėlį aukštesniais dalykais. Mhm. Tai čia gal postmaterializmas, postmodernizmas, o kartais internete tai vadinama leftizmu. Tai va. Tai mes turim labai blogą pavyzdį, kai Lietuvoje jau pradeda formuotis vidurinioji klasė, kai žmonės po puodų ir indų plovimo jau turi laisvą laiko ir lėšų nueiti į restoraną. Ir tada tie žmonės pradeda rūpintis visokiais pidarastais, kad jie čia mus užvaldo ir mus nori išsiskriausti. Ir taip pasirado šeimų maršas. Na, čia truputį kitas fenomenas, nes susiję ir su ta pačia Rusija, ir su tam tikrom, sakykime, labai primityviom savybėm. Bet šeimų maršas savo sėkmės piką pasiekė ne, kai buvo svarstomi žmogaus teisų klausimai Seime, o kai buvo skiepimo reformos ir galimybių pasas. Tai vat aš tą norėčiau atkreipdėmės ir tas suaktyvėjimas ir aš asmeniškai daugiau netgi to heito sulaukiau ne dėl progresyvios darbotvarkės, dėl kurios mes sulaukėme jo vis karts nuo karto, bet būtent dėl skiepų.
Jūs labai susigūžėt, kai aš pasakiau žodį pederastai, bet jūs puikiai suprantate, kad aš pasakiau kabutėse. Aš supratau, kabutėse. Taip, aš kažkaip buvo pirminė reakcija, bet tada supratau, kad čia yra... Susigūžt pirminė reakcija. Tarp kitko, VLKK, kurie yra dogmatikai ir dažniausiai debilai, jie išaiškino, kad žodis pederastas yra pejoratyvinis žodis, kuris reiškia gėjų. Nors šiaip išslavinę žmonės žino, kad pederastija yra pedofilijos, realizuotos pedofilijos atvejas, kai auka yra berniukas. Tokia mūsų kalbininkė. Eikim toliau. Paulius klausa, klausimas Jonui, ar tikrai yra stipri parama iš mūsų valdžios jūsų vykdomai veiklai? Ar tai nėra kažkoks išpūstas burbulas? Ačiū už jūsų nuoširdumą ir žinovišką veiklą. Oi, čia klausimas yra vėlgi ten be galo kompleksiškas. Iš vienas pusės tikrai jaučiam palaikymą įvairom prasmėm ir per ilgą laiką. Kad tiesiog galim veikti ir galim, nu, tarkim, jau kalbant apie licencijas, taip tam mes kai kreipiamės dėl to pastovai, dėl įvairių dalykų ir tiesiog gaunat licencijas ir perduodam, viskas tvarkoj. Be jokios abejonės, nu, kalbant apie užsienio reikalų ministeriją, mes pakankam irgi ten bendraujant dėl įvairių klausimų, su kam ir sunkiau. Tiesiog čia nesakau, kad mes nebendraujame, tiesiog, bet aš matau, kad mes lendamgi tą saugumo, sakykime, erdvę ar sferą, kur tikrai yra tradiciškai, bent žiūrint tokį, kad ir tie tiesiog yra valdžios, yra no authority klausimas ir mes lendam ten, nes, pavyzdys, mes dabar samdom instruktorius Ukrainoje, mes tie darom savo kažkokią ten instruktorių, struktūrą, kur žmonės Navy SEAL, SAS panašiai dirba mums. Mums, aš moku atlyginimą jiems. Ir jie tada treniruoja karius, kol valdžia, nu, sakykime, kalbant apie NATO, tą patį daro Anglijoje ar Lenkijoje, dar kažkur, ne Lietuvoje šiek tiek. Ir jūs matote, kad mes darom geriau. Nu, tiesiog aš jau kuklį, ne kuklį, bet tiesiog šie tokie, ir mes matote, kad what the f, kaip sakant, kaip šie gaunasi. Ir tai yra, vis tiek yra, nu, bendravimas yra, ir mes tikrai nepriešai nieko panašaus, bet susiprasti vienas kitą yra sunkiau. Bet čia yra kalbos faktorius, jūs puikiai rusiškai visi kalba to, tenai instruktoriai nemoka to. Ne, mes kitą, mūsų dar amerikonai ir panašiai, čia yra užsieniečiai, bet mes turime vertėjus tiesiog. Ja, okay, jie irgi laikui bėgant irgi ten moka ten tą visą, no, visą tą, taip jau. Algoritmos, oi, žinokit, čia yra taip rimta, kad lemba. Apie tai galima net atskirai, kad mums gal pakvies kokį nors instruktorių galime, jie tokie. Tai, žinai, jeigu tu man tai padarysi, aš tu kontragentinius mokėsiu. Nu, tai aš turiu kaip tik vieną dabar, nu, pamastam, biškai ten. Gerai. Vat, ir žodžiu, ir Belgija ten, NATO summitas dabar vyks, kalbai, be galo svarbu, ten svarbus reikalas, tiesiog, ir mes irgi ten dalyvausim tiesiog per savo ten, kur mes gali, visada pilietinė visuomenė gali daryti, ko valdžia negali dėl įvairių priešių. Sakykime, nu, ik tam niet, nors tam niet, taip toliau. Ir, bet klausimas sudėtingas apie Šaulių sąjungą, kaip jau kalbėjau. Aš irgi dabar nesakau, kad tai bus, bet tiesiog aš irgi matau tą tendenciją, kur eina žmonės, kur, sakykime, na, neturėtų būti. Gal man metas. Tiesiog jau ten važiuoti ir įvesti šiokį tokį tvarką ir pradėti jau normaliai ruoštis karui. Mes tiesiog, vėlgi, saugumo sistemą. Žmonės tame toj sistemoje, ką jie daro, jie tarnauja. Kartais reikia kariauti. Nu, tokia reiškia ir gaunasi toks lengvas, toks jau. Nu, šia sudėtinga tema, ilgai galima tai kalbėti, bet okay. Ministrai, jūs turit pakankamai laiko, dar mes galim dar pratęsti? Galim dar atsakyti klausimus. O šiaip ministrės darbas, tai aš įsivaizduoju, ten atvažiuoju ryte, mes ryte įrašinėjom dabar, 11 ryto atvažiuoju, ten bimbam, ten ateina, ką nors treptelikoja, ateina į kabinetą, koks nors gizelis, atneša kažkokį reportą ir tada ateina vakaras, ne? kaip čia, ir taip, ir ne. Gerai, klausia Vytautas. Jonui, visų pirma, didelė pagarba už tai, ką darote ir daugybę metų dėl Ukrainos ir mūsų visų. Papasakokite plačiau, kam naudojamos ir kiek efektyvės Blue Yellow lėšos, kaip tai prisideda prie Ukrainos pergalės. Sakykime, vis efektyviau. Aš čia ta tema labai vėlgi plati ir sudėtinga. Ir aišku, mes tiesiog turim suvokti, kad visos lėšos, ką mes turim, gaunam tiesiog iš žmonių. Čia mes neturim budžeto, mes ten nuo valstybė, tikrai mes jokių lengvato negaunate tarau, gal ir galėtumėm, beje, ai, išskyrus, aišku, ten 1,2%, tai yra jau tikrai jau rimtas dalykas, atsiprašau, nepagalvojau, bet, žodžiu, mes lendam gilin ir ne tik, kad mes tiesiog duodam droną, mes duodam koncepciją. Mes, ką mes darom, jeigu kalbant apie mūsų, nekalbant jau apie daiktus, tiesiog mes identifikuojam dalinius žmonės,
poreikius. Ir ten jau, ir aišku, ten stengiamės tą daryti kuo greičiau, kad tik aš buvau fronte, aš perdaviau į Bachmutą tam tikrą kiekį ypatingos dronų tiesiog, kur jau skraido ten. Ir, sakykime, nu, čia galima turbūt dabar sakyti, vieną metu vienintelį termovizijos dronai, kur buvo Bachmutas mūsų. Mm. Tiesiog tai buvo situacija, sakė, be jūsų, ten sakė, pe ir toliau. Mm-hmm. Ir mes suprantame, būtent čia nekalbam apie, nu, mes norim matyti tą daiktą, tiesiog, bet daiktas yra kaip koncepcija, tiesiog, kodėl tu tą darai, kas su kuo tai susiję. Vėlgi, dirbant su būtent su mūsų karinė pramonė, ilgai mes jau daug metų jau dirbam su antidroninių sistemų, pavyzdžiui, kur vežam ten pradžioj kažkada slaptai, išsinagrinėjo tiesiog, kaip čia, nu, feedbacką davė įmonę, ten pagerino, tai, o dabar sistema dirba. Aš turiu porą tokių atvejų, tiesiog aš taip didžiuosi, kad mes ten esam, ką darom, bet aš negaliu pasakyti tiesiog. Dėl įvairių priežasčių, ukrainiečiai sakė, na, nu, dėl Dievo meilės, nesakykite dabar kol kas. Nes yra taip svarbu, kad... Mhm. Klausia dar, kaip sekasi Grom projekto motociklams? Jonas, klausia. Su Grom motociklis yra taip, kad tai yra visiog idėja gera, bet mes ten davėm ir kariams, tik pažiūrėti panašiai, yra tam tikrų tokių... Sakykime, ten reikia pamastyti. Ir šią sekundę tai nėra prioritetas. Ir būkim, tas, vėlgi ten, šiuo metu reikia tų motociklių, be jokios abejonės. Mes tada perkam Ukrainoje paprastus, panašiai tokius, nu, lengvesnius, pigesnius. Naudoja, pavyzdžiui, Charkovo pulimo 24, 5, 6, 7, jau karo pradžioj. Mūsų motociklai pervežti davė didžiulis skirtumas, ten buvo tik žvalgiai naudojimas. Uh-huh. Tiesiog toks. Čia su teis, čia yra vėlgi labai įdomi tema ir reikia tiesiog įsigilinti. Laiku tam šią sekundę nėra, bet tikrai aš nepamiršau, aš žinau, kad yra ir stengsimas. Aš nebus ir jums klausimą neperginkit. Dar Jonui Mindaugas klausia, Krymą lengviau atsimti mūšį lauke ar prie darybų stalo? Kiek teko darytis Krymo geografija labai nepalanki palandžiai? Krymą lengviau pasiimti nepasiimą, tiesiog. Čia yra tiesiog reikia atkirsti. Išrūkyti jos. Išrūkyti jos, jo. Okay. Daryti tokį gerą siege. Uh-huh. Ir tada pamatysim. Mėtyti net jūsų pūvusią mėsą, kad ten prasidėtų lygiai. Jo, ir gal tas, jeigu jie bus irgi, bet tas met ten būtent atkirsti. Tai. Pušinė, kokį norėtumėt labiausiai valdyti? Karo mašina kokia, kas tai buvo? Oi, nežinau, niekada apie tai negalvojom. O ginklas, laser beams? Nu, laikiau čia neseniai dževeliną. Dževeliną? O teko šaudyti AR-15? Ne. O, kviečiu tada. Labai gerai. Aš turiu du pistoletus namie, mes galim dabar čia pasišaudyti. Aš esu šaudęs iš Karl Gustavo, iš mokomojo. Bet žinai, tą atrodo... Jo, puikiai, žinau. Beje, mes darom dabar, kai tai dabar perkam mokamus tokius, nu, tiesiog netikrus, kur duodam būtent į karo akademiją Ukrainoje. Okay. Mes tai darom, sorry, taip sakant, jau kaip šiai gaunasi, bet jau biškiai darom. Jūs šiandien niekada nepažiūrėjot kuklumų jums, kad tik tai išsišokti ir... Ne, čia kas jau su karinį pramonį, mes jau Poltavą pralaimėjom, bet šitą... Buvo žymiai baisesnių dalykų negu Poltavą, pavyzdžiui, aba jūsų buvo iki šiol, mes... Kas čia buvo? Nedžiaukščiojom. Ne, aš girdžiu, aba, kad jis abam, bam. Tai yra vertybės, kurias mes viename, aba. Ten sėkui, wow, kada bus, oi, beje, aš noriu tik pritarti tą... Šiūtą tūtą, aš už. Už? Jo. O Nicky and the Dove, žinai tokią grupę švedų? Nicky and the Dove. Nu. Žinai? Nu, jis nežino. Vėgiai, tai sako. Ten, jie prasidėjo prieš 10-12 metų, tokia mergaitė ir berniukas. Mergaitės vardas yra Malin, nors jūs, aišku, tarėt Molin. Ir jų pavardės yra baigėsi Strom, nes kaip jos dar kitaip gali baigtis. Molin Strom. Molin Strom. Labai paprasta. Labai gerai grupė, iš tikrųjų. Jie buvo aprimę, okay. Dabar vėl liktai pakėlė galus. Ir aš jie nuošėdžiai mėgstu. Nu, tokia elektronika okay. Su 90-ųjų flavor. O jeigu galima būtent apie inovacijas, arba būtent apie tą image, kaip sakant, būtent muzikos pramonę, ten reikia investuoti. Nes čia yra jėga. O tau būdavo, kad tu mažas berniukas savo gimtajam kaime ir tempė traktorius Drakeną per tavo... Drakeną mačiau, Vyginą mačiau, ir jau kitas sakant, aš visą tą sakant tarnavau, net ten mačiau kaip nu, vieną lauką. Tiesiog, aš gimęs augęs su takarinė pramonė, aš žinau, wow, ką tai, kas tai yra. Mes, aš manau, važiavom aplinkui Baltijos jūrą spalio mėnesį ir Švedijoje, švediniam komponente buvo autostrada ir stovi palei kelią Draken ir Vigen. No, Vigen turbūt.
Ai, jeigu paminklas. Jie tiesiog tikri lėktuvai paminklo formą. A, jo, kaip myga stovai Bakmutė. Jo. O šiandien, aš labai mes atsiprašom, kad mes jau braniukiškai paplipėjom apie techniką. Ne moterų čia reikalas. Nieko. Gerai, klausimas aušiniai, Mindaugas. Kaip reikėtų tinkamai komunikuoti su verslu ir įtikinti dalį pelno skirti gynybai? Kokia tai galėtų būti procentinė dalis nuo pelno? Mano manimu, tai puikia investicija, nes saugi šalis sukuria daugiau galimybių pritraukti daugiau verslo ateityje. Aš pritariu tikslui, kad nu, investicijos į gynybą šiaip yra investicijos ir į verslo aplinką. Tik tai būtų ne visai teisinga sakyti, kad verslas neprisideda, man atrodo, Lietuvos Absoliučiai verslas. Ne. Labai, labai prisideda. Ir kiek kas gali, tiek atideda, ar ne? Kas milijoną, kas... Taip, taip, taip. Verslas... Kas tūkstančius. Tiesiog labai svarbus verslas, mes turim, tiesiog Lietuvoje mes turim augant, gerėja viskas, ir mes turim ką prarasti, tiesioginė prasme. Verslą tą puikiai supranta, ateis kažkoks debilas iš rytų tiesiog, viskas, tu jau eilinį kartą į Sibirį panašiai, ar geriausiu atveju, tiesiog neturėkim iliuzijų. Mhm. Čia yra jau... Kažkas jūsų partijoje, man atrodo, grafiti vandalę buvus, nors buvus nebūna, teigia, kad žodžiu debilas vartoti jau nereikėtų. Visų pirma, nežinau, kas yra grafiti vandalas mano partijoje. Mergaitė su geru vardu labai Morgana, va, čia jinai, man atrodo, yra. Tai koks klausimas? Jį teigia, kad reikia pamiršti tos žodžius, kurie išsprūdo ką tik Jono iš burnos kaip debilas, pavyzdžiui. Nors tai yra normalus psichiatrijos žodis, kuris reiškia silpnaprotystės lengviausią stadiją. Labai gerą žodį. Gerai, eikim toliau. Klausimas, Linas klausia jums, ministre. Kaip vertinate Laisvės partijos užsibrieštų tikslų įgyvendinimą? Galite vertinti nuo 1 iki 5 dešimties balų sistemoje. Ačiū. Čia klausimas su atsakymus, tikriausiai. Bet jūs pasiplėskite. Jo, tai... Ir aš padavertinti. Pažiūrėkite. Laisvės partija visada buvo orientuota į rezultatą. Susikūrė organizacija dėl to, kad norėjo rezultatų. Ir jeigu dalies jų nepavyko pasiekti, na, čia konkrečiai matyt kalba gal ir apie žmogaus teisų klausimus, tai leidžia vat, tada tokio skepsio tarsi, ar jiems iš vis čia ką nors pavyko padaryti. Ir man atrodo, mums pavyko padaryti labai labai daug. Visų pirma, Lietuva įsitvirtino savo reputaciją tarptautinę kaip aukštųjų technologijų šalis. Mhm. Lietuva istoriškai surinko didžiausią palaikymą svarbiems žmogaus teisų klausimams, taip dar kai kam trūksta, bet kiti klausimai yra sprendžiami, pagalbinio apvaisinimo klausimai, kiti svarbus žmonėms klausimai. Tai Laisvės partijos politinėje sistemoje reikės, o kiek daug, tai atsakys rinkėjai ir tai yra gražiausias dalykas. Atsako rinkėjai? 7. Septynį. O, septynį. O, tai būdai, aš jau galvoju, čia bus kažkas tiradas, septynį. Ne, nu galiu, aišku, ten, jeigu sakant, ne viešai, tas top secret, kad sakyčiau, net 9. O. Bet čia jau biškiai jau... Na, čia kuluaruose mes tą iškirpame. Gerai, mes turim, aš labai atsiprašau, visų klausimų mes negalim, nes žmonės yra užimti, kaip jūs puikiai suprantat, bet būtų nesąžininkai iš kontribų, ne į garsint Kanadą, ir aš turiu iš kontribį, ačiū tau, čia Nikas yra. Sveiki, aušinė, kaip manote, ar teks Laisvės partija jungtis su liberalų sąjūdžiu, kad patektų į kitus Seimo rinkimus. Ar manote, Laisvės partija dar gali surinkti 5%? Taip, Laisvės partija tikrai surinks 5% ir klausimas, ar jeigu šitos dvi organizacijos labai skirtingos susijungtų, nebūtų abiems nuo to blogiau. Ką? Čia kaip, tai kaip šitas... Nėra juk bereikalo dvi partijos. Atsimenate... Skirtingus klausimus ir elektoratus atstovauja. Die Hard with a Vengeance, antrasis su šituo Ironsu, ten kur buvo bomba, du skyšiai, kur nedaug dėjus sumaišys ir sproks. Tai čia liberalų sąjūdis ir liberalų partija. Kietas riešutėlis antras, kur ten buvo, ai, kur negeriečiai terrorizavo miestą, kad toj sproks bomba mokykloje ir ten ta bomba buvo raudonas, man atrodo, ir mėlynas. Ir kai susimaišė, tai ten buvo sirupas ir nieko jis nesprogo. Gerai, ir dar vienas klausimas bus paskutinis. Tada. Ačiū, Jonai, didžiausia pagarba. Kaip švedui, kaip vertinate Lietuvos gyvenimo lygį? Ar mums dar toli iki Švedijos lygio? Ne.
Daug nelikų dar. Tiesiog yra... Daugumo, taip sakai. Sakykime, taip, aš matau, kad važiuoju dabar po tą Lietuvą ir žiūriu, kaip tiesiog gyvenimas tiesiog, ne visai gerėja. Ten įvairiom prasme, kad žmonės tikrai turi dėl ko čia gyventi, yra ką veikti. Aišku, reikia stengtis, nu, ne, kad viską duos, valdžia duos, nu, dabar varyk į Rusiją, ten valdžia tau duos. Persnukį. Ir čia tiesiog žmonės pagavo šitą būtent, kad įmanoma veikti, daryti ir tokių pavyzdžių yra aibė per visą skalę. Aš matau. Nu, vėlgi ten, kalbant apie tas pasiekmes, ten tų visokių istorinių peripėti, be abejo, yra dar ką veikti ir kalbant ir apie nuo Seimo iki. Bet šiaip bendrai paėmus, matau, kad tikrai einam teisingų kelių ir, nusakyčiau, ten dyginant, nu, vėlgi, aš duosiu tokį gerą pavyzdį politinį tiesiog. Da. Mes turim visokių ten žmonių, ar mes turim tokį, pavadinkį, tokį pusiau fašistinį partiją Seime? Ne, neturi. Švedija turi. Aš kalbu apie švedų demokratą, kad tai pakankamai sudėtinga tiesiog, nu, ir ten tiesiog ten neatsilaiko. Iš Lietuvą mes turim iš to, ar ano, ar mes visus pažįstam ir žinom ir panašiai, toliau, bet nėra. Šeimų maršukų ten tokio žodžiai, turim tokį visą kaip, bet mes su to gyvename. Ja, nu, tai šeimų maršą, būkim vieni, bet teisingai yra daug pakankamai normalių žmonių, kurie... Nu, sakykime taip, kur galėtų būti protingesni, bet apie jokios abejonės, bet aš turiu menį, kad mes kažkaip, nu, jo, gyvename, dinamiški, bet mes gebant tiesiog ir tiesiog laikom tą sakykime, balansą ir tikrai įsi... Aš galėčiau gauti darbą ekonomikos inovacijų ministerijai. Nu, aplikuokit, turim visokių pozicijų. Bet aplikuoti, tai čia paprasti mirtingieji visokie ten, o aš tai turiu pažinti su jumis. Ką jūs dirbt norėtumėt? Aš norėčiau prižiūrėti inovacijas. Ekonomika man įdomu. Elevator pitch, prašau. Jo. Kodėl reikėtų jūs samdyti? Elevator pitch. Čia jūs klausinėt, mūsų kaip, dabar mes jūsų paklausinės. Žinot, kaip, kas yra glottal stop, kai neištariama tai yra idėja, tai vat, prašau pasakyti, LVA, kaip koknis. LVA. O, tai mano LVA pitch yra non-existent. Aš labai dėkingas. Ar spausti stop, aš jau turėsiu. Labai jums ačiū, kad nepasididžiavote ir atvažiavote. Jonai, tau visada didžiausia pagarba, neką mažesnė negu ministrai. Ačiū visiems, kurie mūsų remia ir mes nugalėsim ir tai jau neužkalnų. Iki.